Tai yra sistema skirta palengvinti odontologų darbą įvedant ambulatorinės kortelės tekstą balsu. Jeigu anksčiau jie turėdavo įvedinėti rašydami, tai dabar galima tiesiog paspausti pradėti įrašymą, susakyti visą tekstą ir jisai čia atsiduria. Taip pat yra skirtukas kas toliau. Pasakius balsu kas toliau, automatiškai po žodžių kas toliau esantis tekstas eina va į šitą dalį ir susipildo viskas. Patestuokime. Spaudžiu pradėti įrašymą, pabaigęs spaudžiu baigti įrašymą. Atliktas 26 danties plombavimas, sutvirtintas stiklo pluošto kaiščiais, ištrauktas protinis dantis, pakeltas sinusas, kas toliau. Burnos higiena, už pusės metų valyti dantis, skalauti skalavimo skysčių. Įrašau. Na ir truputį palaukiu. Turime. Atliktas 26 danties plombavimas, sutvirtintas stiklo pluošto kaiščiais, ištrauktas protinis dantis, pakeltas sinusas. Kas toliau sekcijoje? Turim burnos higieną už pusės metų, valyti dantis, skalauti skalavimo skysčių.